Ko panervuojam vieną pizzeriją, ar ne? Jo, bet čia kažkaip trumposios numeris man duoda, aš to vieną ilgą surandu. Vieną paprastą, bet ilgą. Aš pagalvojau, mes pagalvojame, jeigu, pavyzdžiui, skambintumėm tai pačiai pizzerijai ir lygiai to pačiu balsu, lygiai tą patį sakytumėm 5 kartus, pavyzdžiui. Galim susiporinti, kiek kartų atsilieps ir kada jau susinervins. Aš sakau, kad po 3 kartų, o Rolandai tu? O aš manau, kad po 4 tada tegul būna. Gerai. Prašau. Gerai, va. Galiu įvardinti pavadinimą, ar ne? Taip, šku gali. Čia bus... Pizzerija. Pizza. Frazė turi kažką? Labas vakaras, pizza. Labas vakaras, aš norėčiau skanios picos. Ateisiu tai, ar atvežti reikia jums? Dar kartą skamin. Gerai. Labas vakaras, aš norėčiau skanios picos, ne? Ne, reikia palaukti, kol yra reakcijos jau. Alio. Labas vakaras, aš norėčiau skanios picos. O ateisi paimti ar atvežti reikia? Gerai, 2 kartai. Palauk, dar kartą. Aš gal? Ne, tą patį. Davai. Ne, nu, tai tas pats balsas visiškai turėtų būti. Labas vakaras, aš norėčiau skanios picos. Ar važiuosit paimti? Trečias kartas. Buvo tas jau kur. Jau ne, ar fietui valgysit nebuvo šito. Atvažiuosit paimti. Labas vakaras, aš norėčiau skanios picos. Na žiūrim. Numetė. Va, 3 kartai, sakiau, senė. Alo. Labas vakaras, aš norėčiau skanios Labas picos. Vakaras. Ir jūs baigsit įsidirbinėti ir kalbėkit toliau. Ok. Pasakai, 3 kartai yra tas, kuris žmogus jau... Jau ganom. Jau viskas. Okay. Nu dabar jau bus, žinok. Bet matai, jie negali nieko per daug pasakyti, nes čia yra klientas. O dabar gražiai, žiūrėk. Labas vakaras, norėčiau skanios picos ir... Ne, gražiai, bet... Ne. Labas vakaras, aš labai norėčiau būti tą patį. Va. Taip, taip, bet po to pratęsti dar, žinai. Nu, prašau, pakel. Rakeli. No. Bet visgi aš buvau teisus dėl 4 kartų. 3 buvo. Pat pakel, dar paskaminam. Gerai, skaminam. Aš tiesiog pratęsiu dabar, žinai, ir jis turėtų pasimest, nes tą patį susakai. Palaikysim sekundės pauzę ir sakysiu, su sūriu noriu. Numetėl. Gal įsijungia jau mus, jau aš manau, gali būti ir taip. Nu tai, pakelkit tada rakelį, pasikalbėsim. Mes darom eksperimentą. Ne, viskas. Buvo 3 kartai, o 4 jau buvo piktas. Bet neblogas tas. Reikėtų, žinai, įsirašyti su tokius. Pasižiūrėsim.